Pirmas klausimas patronui yra, kur buvai, sūnau? Karolio tėtis klausė. Nu va, tai baigiau savo visą tą pasirodymą vestuvių markete. Grįžtu po, šiaip daug labai renginių įkaliau. Dar liko šiek tiek, turiu rugsėjį padaryti dar 6 ir dar spalį 3, bet jau vis tiek nebe tokie tempai, kaip kad buvo ten 12, 13 per mėnesį, jau kai ten žalias sėdėjau. Bet jau girdėjau, kad kitiem metam panašiai vasaros pradžiai kalbėjo, nu kitais metais kokį 12 padarysiu. Dabar girdžiu, nu kitais metais kokius 25 planuoju. Labai daug klausimų buvo apie LKL ir GAU3. Atrinkom vieną turbūt, ar dar ten paskui kažkur toliau gal. Jo, iš esmės labai daug, bet vienas. Raskolnikov 1992, štai toksai useris klausė... Sako, esu didelis Šiaulių fanas nuo pat vaikystės, pernai praleidau vos porą Šiaulių rungtynių transliacijų ir dabar gaunasi taip, kad norėdamas matyti savo mylimos komandos rungtynės, privalau pirkti kažkokį suknistą paketą. Suknistą paketą. Gyvenu Vilniuje, dėl to negaliu pamatyti daugumos varžybų gyvai. Ir apie tą paketą paskui tęsia, suknistą, kuriame BLKL manęs daugiau niekas nedomina. O negana to, dar tuo pačiu paremti savo palaikomos komandos konkurentus. Kadangi pirkdamas tą paketą, to pačiu paremsiu ir Kauno Žalgirį. Štai taip. Labai prasta sąsaja, labai nelogiška sąsaja su visa pagarba Raskolnikovui. Jo, čia labai negerai. Ar nėra taip, kad lyga vis labiau tampa ŽKL? Čia netgi taip, jau, okei. Nes pripažinkime, jog tai, kad ši naujiena buvo paskelbta diena po to, kai Žalgiris sudarė sutartį su GAU3, nėra atsitiktinumas. Gal pradėkim nuo pradžios, nes ten daugiau buvo logikos į pabaigą labai stipriai turbūt nueiti nuo logikos. Apie patį tą reikalą, kad nebelieka LKL nemokamų transliacijų, iš YouTube'o viskas persikėlė į GAU3 platformą. Ta jau žinojom senokai, jo. Dabar tai buvo patvirtinta. Mačiau, kažkas irgi ten toliau komentavo, kad... Lema, tą klausimą įdėjau ar neįdėjau? Ai, dėjau, sorry, va, jo, gerai, dar keli klausimai. Apie GAU3 gali viską iš karto subert. Jo, Antanas Ūsas, jo, tą patį klausė Darius, irgi sako... Darius tokį papildomą punktą prideda, Darius Žy sako, kadangi daug, gal ir visos komandos yra remiamos iš savivaldybių biudžetų, kaip ir nėra sąžininga apmokestinti, ar verta mokėti už Nevėžio Dzūkijos varžybas, Jonas M. aišku pasakytų, kad ne, jis įsivaizduoja, kad LKL nori iš čia užsidirbti, bet jei žiūrimumas krenta, tada mažosiams LKL komandoms bus sunkiau pritraukti remėjus. Mhm. Aišku, sakysite, kas čia tie 10, kas tie 7 ar 10 eurų, bet ar LKL vertas net ir tiek? Tai gal nuo pradžių pradedam, kad LKL internetinės rungtynės anksčiau transliuodavo Delfi TV keletą pastarųjų sezonų ir Delfi peržiūros, vidutinės peržiūros internetinių transliacijų buvo apie 30-40 tūkstančių, čia jau pridėjus kai kuriuos tokius ten sėkmingesnius per televiziją nerodomus Žalgirio mačius ten su kokiu nors klubu, nesvarbu iš tikrųjų, su kuo Žalgirio vis tiek šiek tiek žiūrimesnės rungtynės, tai 30-40 tūkstančių žiūrovų vidutiniškai žiūrėjo per Delfi TV internetinės transliacijas iki šiol ir Delfis nusprendė, kad tie skaičiai jiems ar netinka, ar šiaip nori keisti kryptį ir patys atsisakė tęsti bendradarbiavimą su LKL. Tai nuo to viskas prasidėjo. Delfis mokėdavo pinigus LKL-ui už galimybę rodyti tas rungtynes, tai dabar GAU3 pasiūlė dvigubai daugiau pinigų, jog taptų platformą rodančią tas rungtynes. Va, tai pirmiausia yra pinigai. Jie nėra stulbinantis, jie nėra kažkokie tai ten neįtikėtinai milžiniški, bet jie vis tiek yra pinigai. Tai nėra, kad tu tiesiog rodai per savo YouTube kanalą ir už tai nieko negauni, ar ten išrėmėjo, paprašai už transliaciją papildomų pinigėlių. Jie vis tiek yra pakankamai solidus. Va, tai GAU3 iš šitos perspektyvos. Man labai nepatiko Raskolnikovo gal ten tik tais palyginimas ten... su tuo, jog čia neva susiję su Žalgirio parama. Tai niekaip nesusiję su GAU3. Derybos prasidėjo dar gerokai praėjusiu sezoną. Dar giliai praėjusiam sezone. Aš net abejočiau, aš manyčiau, kad LKL net pirmas pradėjo derybas su GAU3, bent jau kiek aš atsimenu, kada jos prasidėjo. Čia labai labai seniai. Aš tai čia irgi, aš tai pridėčiau dar daugiau, jeigu ten kažkas sako, kad neapsimoka tokių pinigų mokėti už Nevėžį ar ten dar kažką, tai jeigu taip žiūri, tai be abejo, kad neapsimoka. Bet šiuo atveju, aš, ta prasme, aš visiškai suprantu, kodėl toks dalykas turi būti mokamas, nes pas mus gal buvo ta tokia neteisinga praktika įpratinti žmonės matyti nemokamai
produktą, kurį sukurti labai daug kainuoja pinigų. Paleisti rungtynės tiesiogiai, kokybiškai, ne taip kaip daro ten kažkas kitas papigiai, bet paleisti kokybiškai, kur ir komentuoja komentatoriai normalus, ir kelios kameros, ir pakartojimai, tai kainuoja nemažus pinigus. Ir akivaizdu, kad kad tai atsipirktų, kažkokia platforma irgi turi uždirbti. Tai man čia yra labai logiška. Gražydas, klausiu, iš kiek lažių bendrovės nusiperkė LKL komandų pavadinimus ir koks jų požiūris, jūsų požiūris į tai? Komandos pavadinimas neturi kažkokios oficialios reglamentuotos kainos, bet kiekvienas klubas sprendžia atskirai. Pavyzdžiui, praėjusį sezoną kalbinau Eimantą Skersį, Juventus klubo direktorių, vat mes prieš kažkurį podcastą. Tai man atrodo, kad tada jisai minėjo, jog Juventus klubo pavadinimą parduotų už maždaug 150 tūkstančių. Lyg tai tokia suma jis tada minėjo, ne? Kad tie galėtų kainuot. Bet nesu tikras, ar jisai gavo tiek iš Unic Club kazino, juos ten remia, ne? Juventusas, jo. Šiaip apie 100 tūkstančių eina. Nu, pavyzdžiui, Labas Gas davė apie 80 tūkstančių. Bet matai, su Labas Gas įmonė dar ateina ir vienas kitas remėjas, kuriuos jie atsiveda. Kaip, nu, verslininkai, dar su savim draugu, ne? Nu, tai ten suma sumarum tų įplaukų apie 130 turėtų būti su Labas Gas per metus. Nu, tai va taip. Bet su, jo, už to titulinį remėją, nu, aštuom... 800, 750 turbūt jau. Jau su 80 tūkstančių gali pretenduot, bet apie 100 tūkstančių sukasi. O ką mes žiūrim į tai, ką mes apie tai galvojam? Šiaip toks keistas dalykas. Aišku, čia turbūt toks, kurio tu neuždrausi, tu nepriversi kažkaip komandų nepriimti remėjo, kuris jiems moka pinigus, ne? Aišku, čia yra kalba apie lažybų bendrovės, mačiau paskui kažkas, ten kitas komentaras buvo, ką gali bus skaitinius apie lažybų bendrovės kalbėti, kaip pas mus 7beto logotipas yra viršui. Tai iš esmės jo, mes dirbam su dviem lažybų bendrovėms, Sibetas ir 7betas yra tie remėjai, kurie pas mus matomi ir kitos bendrovės nesimato. Lažybų bendrovės yra tos, kurios didžiausius pinigus meta būtent į sportą, į šitą rinką, jų reklamų biudžetai yra didžiausi. Dabar skaičiavom, kiek 4 komandos LKL pavadinimuose turės lažybų bendrovių vien, pavadinimus. Lyga. Vien pavadinimuose, dar pridėkim, kad LKL, BetSafe LKL lygos transliacijas remia Top Sport, Žalgirio remėjas Top Sport. Olibetas. Olibet? Olibet. Kieno Top Sportas dar iš klubų? Lietkabelio. Lietkabelio, okei. Okay. Tada Šiaulių 7bet, Utenos Uniclub kazino, Jonavos Sibet. Ir dar kažką praleidau, dar vienas klubas. Šiauliai 7bet. Dar vienas klubas, žinok, 4 klubai turi savo pavadinimuose lažybų bendrovės. Kėdainiai Unibet. Kėdainiai Unibet dar, jo. Ar Unibet. Nevėžis. Optibet, man atrodo. Optibet. Unibet nebėra, jo, Unibet jau šiandien. Nevėžis Optibet ir dar, vat, kažkaip gerbiu, vat, prienus. Labas Gas. O žinai, kad gas tai ne dujos, o tiesiog Žilvinas Gasiūnas. Gasiūnas, ok. Bet gerai, sutampa. Viktoras Vorobjovas Karoliui turi klausimą, kodėl Virgiu nesiseka pasikvies norimos Hebros Jonavon. Von, Jonavon. Šiai dienai atrodo, kad pernykštė NKL sudėtis nieko nenusileidžia šių metų kolektyvui, o tarp sezonių buvo girdėti įvairių optimistinių signalų. Čia yra keli dalykai. Jie labai daug statė ant to, kad pasims Lekomtą ir Staniulį Giedrių. Giedrius nuėjo į Šiaulius, a ne? Jo. Jo. Tai va, tai Šiauliai permušė šiek tiek pinigais, jiems šitas neišdegė, nes jie planavosi Lekomtą 100%, Lekomtas paskutinę sekundę apsigalvojo ir neatėjo. Jau jie ten buvo kažką irgi pasirašę, kažkokie amerikietį ten žaidusi Australijoje, kažkoks, sakė, irgi trečias rimtas numeriukas, Virgis niekai pavardės neprisiminėjo. Sako, irgi paskutinę sekundę išsprūdo, sako, geras, labai geras variantas už mažus pinigus. Paskui, sako, Vokietį kažkokį, sako, buvom nusižiūrėję, irgi 100% jau viską sutarėm, sako, irgi išsprūdo. Nu, sako, tokio nesėkmingo, tarp sezonio, kad taip nesisektų, dar nėra buvę, pasak Virgio, nu, kitas dalykas, tai nesurinko tiek daug pinigų, kiek tikėtasi, stringa tas klausimas. Gal trūksta ir vadybinių pajėgumų? Man atrodo, kad ten... Šiek tiek vaidų ten tokių yra, žinai, nu, aš ne apie Vaidą kalbu pagrindinį jų, bet, vat, pavyzdžiui, ir Čekavičius, ne, buvo tapęs direktorium, kaip ir tokiu GM-u, tarsi turbūt, kad irgi būtų buvęs atsakingas už kažkokią tai gabalo komplektacijos. Su Čekavičium jie išsiskyrė, nu, jų tarp sezonis toksai, vat, kad jie dar patys ten pešasi neišsiaiškina. Niuansų. Dabar Palasiosas jiems ten sprūsta iš rankų, rytas bando permušinėti. Vien jau treniruojasi,
ar ne? Vene bus. Taip, tai Vene, va, Vene čia yra didelis priekinys. Realiai. Jo, Vene didelis. Jo, tai va, Edvis dabar tas, dabar trajautas to, kaip jisai, Dubinskis, Džonas kažkoks. Tai. Jacksonas Dubinskis. Jo. Nu, bet šiaip iš principo, tai aš sutinku su to, kad kol kas tokia nacionalinės lygos komandėlė. Kol kas iš vis žiūriu, šeši žaidėjai yra toj komandai. Bet bus gerai, Virgis vis tiek parankios dar ten tų žmonių, žinai.